Sveiki žiūrovai. Esame Utenos rajone, Užpalių kaime, Tado Bukausko ūkėje. Išsibandėm šienapjovę kombinaciją drugelį su plaušintuvais ir su sumetimo transporteriais. Vienu važiavimu atlikome 3 užduotis. Pjovėm, plaušinam ir sugrebėm žolę į vieną savalką. Šienapė yra 9,40 m bendras plotis, Profikut pjovimo lenta, kur vidury eilėje yra dantračių, kurie sukasi lėčiau, o diskas sukasi greitai. Tai ilgiau laiko pjovimo lenta, ilgamžiškesnė. Toliau kopijavimas čia, kaip matom, mechanis tiek priekyje, tiek gale iš spyruoklių. Yra opcija, gali būti hidropneumatinis kopijavimas. Priekinė šienapė turi kreiptuvus, sumeta savalką grinai po traktoriaus, kad nemintų traktoriaus ratai. Galinė šienapė po plaušinimo žolė patenka ant transporterių ir yra sumetama irgi į centrą ant jau priekinės šienapės nupiltos savalkos. Taip pat galima transporterius pakelti viršutinę padėtį ir praskleis žolę tik tai su plaušimu. Šienapė turi nuosavą hidrauliką, jungiasi tik tai viena pora šienapė sulankstymui ir elektra. Kadangi turi savo hidrauliką, tai viskas valdoma pulteliu. Šienapė valdoma tokiu paprastu pulteliu, kur visos funkcijos labai paprastai veikia, taip pat reguliavimas, hidropneumatikos, srautų ir taip toliau. Kiekvienas diskas turi 2 numušamus šplintelius, vienas viršuj, kitas apačioj. Tai labai, labai lengva pakeisti. Tų pleištelių turim visada sandėlyje, bet nesam jų daug pardavę, nes matyti jie netaip dažnai numušami yra. Pjaunamoji yra pilnai įvyrinta, todėl turi standžias briaunas kraštuose. Tyliai dirba, nes būtent tie centriniai dantračiai nesisuka dideliu greičiu, jie sukasi lėčiau. Su tokia šienapė buvo padarytas Gineso rekordas. Per 8 valandas nupjauta 96 hektarai žolės. Ir sugrėpta, aišku. Čia turim KDF 341. S modelio šienapė, taip pat priekinė gali būti naujo tipo XDF modelis, kuris turi hidropneumatinį kopijavimą. Kaip patiko dirbti su šienapė? Labai paprastai valdosi, greitai darbas atliekamas, gražiai kopijuoja. Biški arklių trūkumas, bet viskas tvarkoja. Sutaupėt laiką, ne? Mhm. Sugrebėt iš karto viską vienu metu. Čianais yra dabar 260, tai gal reikėtų maždaug apie 28 arba 29 netgi, kad greičiau biški važiuot. Dabar ką turit? Su plaušintuvais pjaunat ar ne? Be. Be plaušintų. 6 metrų šienapjovės. Kaip kopijuoja paviršių? Gerai kopijuoja. Kaip jūra atrodo dabar. Nu, laukai kalvoti matosi vis tiek. Sukopijuoja gerai. Taip. Sudirba pagal greitį viskas kaip įmanus. Kaip galvoji garantija 2 metų tokį šienapį? Realu ar ne? Galėtų būti 3. 3 galėtų. Bet ir tai labai daug jau, lyginant su kitom. Nes paprastai duoda 1 metų garantiją, čia jau 2 metai garantiją.
Nu. Jeigu šulinėlė kokią neaptiks, tai baik tada. Nu, tam draudimas jau yra. Ar žiūrėjai, kiek kūro sunaudoji? Ne. Nežiūrėjai, kiek nupjojom čia mes pabandydami? Nu, gal... Gal 8 bus, nežinau. 8 hektarai ir kokį pusvalandį, ne? Nu, valandą. Jeigu nebūčiau stovęs, tai gal per jo, pusvalandį. Jo, nes vis tiek stojam viską. Šiaip per pusvalandį. Žodžiu, efektyvumas, našumas tikrai geras. Taip. Vienu važiavimu atlieki realiai tris užduotis, nupjauni, suplaušini ir sugrebi, kur reiktų mažiausiai 2 arba 3 traktorių. Ir dviejų. Operatorių, ne? Ja. Nu, 2. Pasiteisina šiandien. Pasiteisina. Efektingai. Efektyvus darbas. Kaip patiko valdymas? Ar viską supratai, ar buvo kažko, kad nesuprastum? Nu, iš pradžių tai gal nelabai supratau. Pradžių tai bet su kompiuteriu. Bet nesudėtinga. Transporterį pakel, bet šiaip nesudėtinga. Užsikabint. Greit pavyko šiandien? Jo, šiaip greit. Nebuvo nesklandumų? Ne. Kliučių nesutikat laukia, ne? Ne. Nieko nebuvo, kad kažką įsibandyti. Laukas švarus nėra. Grandinių kokių arba stulpelių. Ne. O dabar kuo pjaunat potingerį? Klasas. Klasas, ne? Klasas gal yra tiesiog brangesnis variantas, o samažas yra pigesnis. Kopijuoja labai panašiai. Priekinė samažą geriau kopijuoja. Planuoja, mastą apie ateityje, apie tokią šienapį ir... Užtat sutariam su jais pabandyti jų laukuose grinai. Jie nor norėjo įsitikinti, ar savalka tikrai gaunasi tokia, kad po to surinktuvinė priekaba surink galėtų, kad ne per platesnė. Tai pabandėm, tikrai galima surinkti. Viskas tiko, žodžiu.